Ketvirtasis rungtynių kėlinys prasideda Jeruzalėje. Lietuvos rytui priekyje esant vienu tašku, Lioras Elijahu atstato savo komandos pranašumą. 63-62, dešimtasis Lioro Elijahu taškas. Jis ir Terence'as Kinsey bei Trevisas Petersonas rezultatyviausių varžovų žaidėjai. Kinsey pelnė 14, Petersonas 13, Lietuvos ryto gretose. Tas pats Klevinas Hanna 14 taškų, Davidas Loganas 10, Corey Fisheris, kuris su kamuoliu dabar pelnęs yra 5 taškus. Čia siekia 8, jis net pataiko iš toli, tačiau Drew Gordonas ima kamuolį. Dar vienas šansas puolime, 9 kamuolį puolime atkovojo Lietuvos rytas. Davidas Loganas matėsi, kad labai neatsargus ir klaida pasibaigsintis perdavimas. Lioras Elijahu gal jau 4 kartą šiandien grūda kamuolį iš viršaus greitajame puolime. Davido Logano skersas perdavimas buvo blogiausia, ką jis galėjo sugalvoti prieš tai, o dabar per traukėlės prašo Tomas Pačėsas. Hebra, kada mes žinosim apie žydų bairius, ar bus ar ne? Aš perspėsiu žiūrovus. Karštas krepšinio vakaras kol kas ir labai permainingas tiek krepšinio prasme, tiek ir transliacijos prasme. Matėme rungtynių pradžioje nesklandumus dar prieš prasidedant mačiui per apšilimą sulaužius lanką, vėliau rungtynių transliacija trūkinėjo trečiajame kėlinyje, rezultatas irgi keičiasi kas minutę priekyje, tai Lietuvos rytas, tai Hapoelis, kova kol kas aštrėjo, dabar dar ir žinia, ką tik pasiekusi mus iš Jeruzalės, gali būti, kad šių rungtynių mes iki galo ir negalėsime pasižiūrėti, nes gali būti, kad Jeruzalėje bus nutraukta tuo metu transliacija tiesiog čia. Nematysime jos Vilniuje. Na, pažiūrėsim, kaip čia bus iš tikrųjų. Reikia tikėtis, kad mačą matysime iki galo ir kad matysime Lietuvos ryto pergalę. Tiesiog toks perspėjimas, kuris ką tik pasiekė mus. O dabar Lietuvos ryto ataka. Geras perdavimas į Roko Giedraičio taškai po krepšiu. 65-64. Rokas Giedraitis šiandien jau pelnė 10 taškų ir jis įstoja į klubą kartu su Loganu ir Hanna, žaidėjai, kurie jau pelnė 2 ženklį taškų skaičių. Apsigina Lietuvos rytas Corey Fisheris. Šiandien kartą metė iš toli, tas metimas skriejo pro šalį. Davidas Loganas, jam niekas mesti neleidžia. Corey Fisheris išmaudo Gerelsą, netaiklus jo metimas, tačiau Drew Gordonas ima kamulį. 6-asis Drew Gordon atkovotas kamulys, iš kurių 3 polime. Drew Gordonas gerina ir savo skaičius. Tai buvo tik tai 6-asis Drew Gordono taškas, tačiau pastaruoju metu Lietuvos ryto polėjas tampa vis svarbesnė figūra. Tiek pelnant taškus, tiek kovojant kamulius. Jau 11 jo naudingumo balų. Aikštelėje ir toliau Corey Fisheris, ne Klevinas Hanna, nors būtent jis rungtyniauja šiandieną labai solidžiai. Na, čia toks firminis Lioro Elijahu metimas. Gaila, bet po jo nei Adamas Lopeta, nei Drew Gordonas prieš Šoną Džonsą kamulio neatkovoja. O į aikštelę netrukus sugrįš Amaris Staudamairis. Staudamairis šiandien pelnė 8 taškus, atkovojo 4 kamulius. Bet 3 kartus suklydo, 2 kartus prasižengė ir 6 naudingumo balai. Labiausiai varžovų puolime grybauja Jeromas Dysonas, kuris surinko minus 4. Prametė visus metimus iš žaidimo Dysonas ir pataikė 2 baudų metimus iš 4. Dabar Terence'as Kinsey prieš Drew Gordoną žaidžia nesėkmingai. Išsaugo persvarą Lietuvos rytas. 2,5 minutės sužaistas 4. Rungtynių kėlinyje. Loganas. Gerelsas
tiesiog plėšte plėšia kamuolį iš Davido Logano. Šis veržiasi po krepšiu. Ir kitoje aikštelės pusėje vėl uraganiškas greitis. Terensas Kinsiai pakabina kamuolį Liorui Eliahu. Eliahu ir toliau taškus renka dėjimais. 12 taškų, iš kurių 10 tikrai dėjimais surinko Eliahu. Na, čia pagal oficialią statistiką 14 taškų. Tiksliau, pagal neoficialią statistiką tokia dega ekrane, o oficiali nurodo 12 Eliahu pelnytų taškų. Ir dar kartą. Lioru Eliahu. Žemė oras su Terensu Kinsiai. Eliahu žaidžia vienas rezultatyviausių šio sezono rungtynių. Buvo ir rezultatyvesnių. Tiesa, tik tai dvejos su Valencija, kai pelnė 16 taškų. Tiesa, tas rungtynės pralaimėjo Hapoelis. Ir su Nižnij Novgorodo top 16 pelnė 19 taškų Lioras Eliahu. Klevinas Gana sugrįžo į aikštelę, ryžtasi metimui likus 2 sekundėms iki atakai skirto laiko pabaigos. Klevinas Gana pakeitė Davidą Loganą. Ir tai dar vienas pavyzdys, kaip Davidui Loganui šiandieną neina. Tomas Pačėsas tą mato, išima iš žaidimo Loganą, suteikdamas jam galimybę pailsėti. Kaip gerai, kad čia nenubaudžia Lietuvos ryto Curtis Gerrilsas. Ir kaip gerai, kad net ir tokias progas Curtis Gerrilsas degina šiuo metu. Gerrilsas šiandien yra pelnęs 8 taškus. Na, čia klaida. Klaidų skaičių antroje dalyje pavyko primažinti. Per 2 kėlinius prarado 11 kamuolių Lietuvos rytas. Čia buvo 13 klaida iš viso. Ir antroje dalyje. Tiesa, dabar kiekviena klaida yra žymiai brangesnė nei pirmoje dalyje. Dabar Terensas Kinsiai turi koridorių po krepšiu. Klevinas Hanna nesudirbo gynyboje ten su Drew Gordonu. Nesuveikė Lietuvos ryto zoną. Ir Kinsiai. Mes baudas. Keturiolika taškų šiandieną surinko Terensas Kinsiai, sumetė visas 4 baudas. Irgi labai patyręs krepšininkas. Dar viena Hapoelio žvaigždė. Na, negali sakyti, kad Terensas Kinsiai toks, koks buvo, yra ir šį sezoną. Buvo jam ir rezultatyvesnių sezonų. Tačiau šiandien jis įrodo, kad parako dar turi. Ir užsisaugojęs jo nemažai. Davidas Loganas grįžta į aikštelę. Klevinas Hanna už tą klaidą susimoka štai taip. Už klaidą gynyboje. O čia Davidas Loganas su kamuoliu prieš Curtisą Gerrilsą. Gerrilsas lieka už nugaros. Logano metimas reikia pataikyti. Netaiklus Davido Logano metimas. Ir štai dabar labai svarbus momentas. Lietuvos rytas. Likus pusiai ketvirtojo kėlinio turi 5 taškų deficitą. Kaip tik šis momentas gali būti esminis. Jeigu jį Lietuvos rytas atlaikys, matysim kovą iki pabaigos. Jeigu ne, Hapoelis grasinasi pabėgti jau dabar. Drew Gordonui kabina kamuolį Corey Fisheris. Na, čia yra tas momentas, dėl kurio turbūt pyks Tomas Pačėsas. Po mačio Lietuvos krepšinio lygoje su Prienų Birštono Vytautu Tomas Pačėsas pyko ant savo auklėtinių, kad šie svarbiais momentais žaidžia žaismingai alejų stiliumi. O dabar Amarė Staudamariui prametus, Lietuvos rytas Drew Gordono asmenyje mažina skirtumą iki 3. Marcelo Nikola buvo ekrane. Halperinas. Na, dabar jau reikia saugoti tritaškininkus. 4 sekundės. Gerrilsas. Netaikliai Staudamaris į makamulį. Na, Lapeta Marė Staudamariui ten taip karaliauti neleido. Štai prieš Drew Gordoną. Amarė Staudamaris laimi ir Adamas Lapeta iš karto grįžta į aikštelę. Netrukus jis pakeis, ko gero, Artūrą Jomantą. O kaip reikėjo štai šito Davido Logano tritaškio.
žvilgčioja į laikrodį. Tomas Pačėsas kelia nuo atsarginių suolo taip pat ir Roką Gidraitį. Kerta į baudos aikštelę Kartis Žerelsas, tai matėsi jau gerokai anksčiau, tačiau Lietuvos ryto komandos gynyba sunkiai funkcionuoja pastaruoju metu. Ir minus 7, daugiau nei rimtas pavojaus signalas likus 3,5 minutės, 2 taškai ir pražanga prieš Corey Fisherį. Žerelsas prieš tai pelnė taškus, dabar prasižengia neužtikrintai ir Corey Fisheris pateisina į jį dėtas viltis. Jis, o ne Klevinas Hanna, nors ir gerai žaidė puolime prieš tai, yra aikštelėje šiuo metu. Corey Fisheris ką tik pelnė savo 7 tašką, dabar baudos metimu gali vėl atstatyti populiarią šiandienos distanciją, 4 taškus. Ir tai dar ne pabaiga. Labai gerai pamenu atkaklės Lietuvos ryto rungtynės su Jeruzalės HPL komanda prieš porą sezonų. Tuo metu komanda dar treniravo Virginijus Šeškus, tačiau po labai atkaklios kovos paskutinėmis sekundėmis Lietuvos rytas čia pralaimėjo. Buvo kažkada ir ketvirtfinalis Europos taurėje su Jeruzalės HPL komanda. Jame taip pat peržengti HPL barjero nepavyko. Na, šiandieną barjerų HPL nepavadinsi, tai nėra atkrintamosios varžybos, tačiau rungtynių kaina vis tiek yra didžiulė. Lietuvos rytas tik tai laimėjęs rungtynės kitą savaitę galėtų žaisti dėl paprasčiausios pergalės nors ir vienu tašku. Jie atvertų kelią į kitą etapą. Jeigu Lietuvos rytas šitas rungtynės pralaimės, kitą savaitę prieš Zenitą namuose reikės laimėti 9 taškais. O dabar Adamas Lapeta prasižengdamas puolime sunkina Vilniaus klubo situacija. 5 pražanga Adamui Lapetai. Šiandien jo statistika 6 taškai, 7 atkovoti kamuoliai, 2 perimti ir 9 naudingumo balai. Praėjusią savaitę tų balų prisirinko 20. Žerelsas ir dabar jau visai nesugaudo jo. Nei Davidas Loganas, nei vėliau ir Drew Gordonas. Pražanga Galperinui, du baudų metimus mes Davidas Loganas. Kartis Žerelsas įmasi darbą. Kitą savaitę prie Lietuvos ryto jau turėtų prisijungti Artūras Gudaitis. Nežinau, kaip dėl Deivido Gailiaus. O gerai, gerai, kad ne nuo Artūro Jomanto. Čia kamuolys paliko aikštelės ribas. Deividas Loganas bandė iškišti kamuolį būtent Jomantui. 8 sekundės lieka šiai atakai. Švieslentėje rašo 8, čia ekrane 9 sekundės. Geras perdavimas ir Roką Gedraitį. Dabar pradaboja gynyboje HPL'is. Rokas Gedraitis irgi prisirinko taškų šiose rungtynėse. Jau 12. Apskritai pastaruoju metu Rokas Gedraitis Europos taurėje rungtyniauja rezultatyviau. Ir jis skirtingai nei sezono pradžioje savosius taškus renka lengviau. Nu kas čia per gynybą prieš Kartisą Žerelsą? Metimas netaiklus, kamuolys neatkovotas, Terencas Kinsė ir štai to neatkovoto kamuolio kaina. Gordonas žaidžia vienas pats. Toks įspūdis, kad ir jėgos Lietuvos ryto krepšininkams baigėsi šitam ketvirtajame kelinyje. Gynyba jau nebe gynyba, o puolimas pastaruoju metu irgi jau nebe puolimas. Ketvirtoji komandinė pražanga Lietuvos rytoj, bet liko tik tai minutė 39 sekundės. Degina tas sekundės Jotamas Galperinas, čia žingsniai. Liorui Elijahu stebėtis nederėtų, pernelyg patyręs krepšininkas, kad nusteptų, jog
Pirmą dedant žingsnį, o vėliau sumušant kamuolį fiksuojami žingsniai. Giedraitis prieš Galperiną, Jomantas prieš Galperiną, pastarasis iš karto prasižengia. Logiškas jo sprendimas. Likus prieš Artūro Jomantą po krepšių Galperino šansų neturėjo, o Artūras Jomantas dviem baudų metimais. Ne, nėra baudų metimų, taigi pasigirdo prieš tai rungtynį pranešėjas, jog tiesiog skelbė ketvirtąją komandinę pražangą. Tik dabar ketvirtoji komandinė pražanga Hapoeliui, taigi Galperino sprendimas dar labiau paaiškinamas, o neužpuolus Lietuvos Rytui prieš tai, šansai laimėti šiandieną PAIS arenoje tirpsta labai. Na, Amaris Taudomaris tikrai nebe toks, koks buvo Phoenix'o Suns. Nors prie bilietų pardavimų net nebejoju, kad Izraelyje prisidėjo Amaris Taudomaris. Į kiekvieną areną, į kurią šį sezoną nuvažiuoja štai šis žaidėjas. Jis pritraukia savo gerbėjų, laukiančių žaidėjo su tušinukais rankose ir prašančių parašų. Didelis ir žiniasklaidos dėmesys, kur be nuvažiuoto Marius Taudomaris net ir į Vilnių prisimenant jo atvykimą. Ten jo laukia gausus būrys žurnalistų, neįprastai gausus būrys žurnalistų. Bet aišku, žavėtis šio žaidėjų ir jo praeitimi ypatingai. Yra viena, o komandos rezultatai visai kas kita. Ir šiandien Lietuvos ryto rezultatas, bent jau dabar degant iš švieslentėje, neparankus vilniečiams. Deividas Loganas. Rungtynėse su Berlyno Alba buvo panaši situacija ir panaši distancija ir panašus likęs laikas iki mačio pabaigos, ir tada Lietuvos rytas vos nesukūrė stebuklas Siemens arenoje. Dabar prašo pertraukėlę Simonė Pinidžianis po Artūro Jomanto taškų. Sekundės. Lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos 82-77. Toks Lietuvos ryto deficitas. Na ir ką, reikia pražangos. Ta, aišku, supranta ir Simonė Pinidžianis. Ir vargu, ar su kamuoliu dabar šioje atakoje matysime Marią Staudomarį. Taip, iš karto Kartiso Džerelso ieškoma, na, bet lieka tik tai Staudomariui išmesti kamuolį. Džerelsas buvo prispaustas ir Staudomariui siunčiamas prie baudų metimų linijos. To akivaizdžiai ir laukė Artūras Jomantas, iš karto kirtęs per rankas varžovų vidurio puolėjų. Nėra Marius Staudomaris blogas baudų metikas, tačiau iš to penketo, kuris dabar yra aikštelėje ginantis HPL garbę, jis statistiškai yra prasčiausias baudų metikas. Vėlgi, statistika dar ne viskas, Amaris Taudomaris labai patyrė žaidėjas. Pirmoje bauda jis pataiko. Jeigu pramestų antrąją, toks sprendimas jau pasiteisintų. Na ir Tomas Pačesas jau susitaikė su pralaimėjimu šiose rungtynėse. Jis rodo, kad niekur skubėti nebereikia ir plėštis nebereikia. Corey Fisheris degina sekundės, 84-77, jau gestikuliuoja džiaugdamasis ir Simonė Pinidžianis. Čia dar bloką išrašo Staudomaris Drew Gordonui ir tokia yra šių rungtynių pabaiga. Patenkintas Amaris Staudomaris, jo
atstovaujimo komanda. Labai panašu, kad užims pirmąją vietą grupėje. Net nelabai panašu, o tai yra pirmosios vietos garantija šiai komandai. Net jeigu Zenitas kitą savaitę nugalėtų Lietuvos rytą, Jeruzalės Hapoelis tiesiog turėtų geresnį tarpusavio balansą su Sankt Peterburgo Zenit komanda. Taigi šios pergalės Jeruzalės Hapoeliui labai reikėjo jos ir Lietuvos rytui. Nieko nepadarysi šiandieną, nepavyksta atsirevanšuoti už pralaimėjimą Siemens arenoje ir dabar reikia laukti kitos savaitės ir reikia laukti Lietuvos ryto komandos labai gero žaidimo, nes varžovas irgi labai stiprus Sankt Peterburgo Zenitas, kuriam tai taip pat bus.